Lenkijos gynybos ministerija paskelbė apie savo planus pirkti 96 atakos sraigtasparnius Apache. Jie turėtų būti gauti naujausiojoje Guardian modifikacijoje. Sraigtasparniai ginkluoti itin efektyviai kovoti su šarvuotoja technika. Pagrindinė ginkluotė – 30 mm automatinė patranka, Hydra ir Hellfire raketos. Pastarųjų veikimo nuotolis iki 11 km. Pirmieji sraigtasparniai bus perduoti 18-ai mechanizuotai divizijai, kuri dislokuota Lenkijos rytuose, daugiausiai netoli Liublino. Divizija taip pat gaus Abrams tankus, o Apache yra puikiai pritaikyta veikti kartu su jais. Lenkija šiuo metu turi tik 28 sovietinius Mi-24 VSLHD ir 7 lengvuosius W3PL. Visi jie ginkluoti nevaldomomis raketomis oro žemė.